Akcinė bendrovė Lifosa kviečia į atvirų durų dieną, kurios metu bus galima apžiūrėti gamyklos teritoriją, cechus bei garsiuosius Lifosos fosfogipso kalnus. Lifosa svečius priims birželio 7 dieną antradienį ir birželio 9 dieną ketvirtadienį 15 ir 18 valandomis. Autobusai norinčiųjų apsilankyti Lifosoje lauks aikštelėje prie prekyvietės Giraitė. Vietų skaičius ribotas, todėl būtina iš anksto užsiregistruoti telefonu 86 14 545 563 arba elektroniniu paštu s.patkauskaitė@lifosa.com.